coach, what happens today in the game against Neptūnas? So first, congratulations to Neptūnas today. They play better than us. So, but same to congratulate to my players because they fall till the last minute. Today we have a little bit different lineup because we have shorter roster and we didn't catch the rhythm in pick and roll offense. Shot selection today was a little bit strange and that affect on the end, like to have not good offensive game. Okay, we create open shots, we didn't make it. Okay, we'll make next time, but general that my opinion. So that was the main problems on offense was shot selection and not making shots, because the past two games your team on average scored 93.5 and today only 63 points. So yeah, some nights shots falls, some nights shots doesn't go. So, but defensively we have big problem today with box out. They over rebound us. They did 15 these offensive boards and there is big difference. There is big difference in the game and yeah. Treneriui, sveikinimai su potencialiai labai svarbia pergale. Kas padėjo šį vakarą ją pasiekti? Nu, šį vakarą padėjo, išskirčiau gal gynybą. Tikrai buvom sudarę neblogą planą ir ganėtinai pavyko mums tas planas. Kai kas, aišku, ir nepavyko, bet visumoje tai gan neblogai suveikė gynybą. Aišku, polime norėjusi daugiau tų mažų klaidų, žioplų tokių, kad padarytumėm. Bet nepavyko, ypač galėjai išvengti šito dalyko, tai kažkiek blogai dėl šito dalyko. Na, susitikimo pabaiga turbūt kainavo nemažai nervų ir ką iš jos išskirsite auklėtiniam ir kokie būtent buvo tie epizodai, kuriuos buvo galima kažkaip išspręsti kitaip? Ne tik susitikimo pabaiga kainavo mums nervų, bet ir visos varžybos mums buvo labai svarbios, po kelių pralaimėjimų paskutiniam minutėm norėjom atsigriebti ir tai pavyko laimėti išvykoje prieš Dukę, pirmą pergalę išvykoje, reikia pasidžiaugti šito ir labai gerai. Ir paskutinė šių metų pergalė Neptūnui kaip organizacijai, šie metai buvo tragiški, nebijokim to pasakyti, tai noriu pasveikinti visus klaipėdiečius su pergalė ir užbaigim šios metus ir tikimės, kad ateityje bus daug geriau. Kas galėtų būti tais kitais metais, na, kokia detalė galėtų labiausiai pakelti nuotaiką Klaipėdos Neptūno stovykloje? Nu, detalės tai yra tokios, kad pergalės, kaip aš sakiau, vyram tortas gražus, mes dirbame gerai, visi kolektyvas geras, bet trūksta tos višnaitės ant viršaus ir viskas. Kaip ir kelias varžybas užžudžiam lyg ir neblogai, prisidarome žioplų klaidų, nu, tokia situacija, tokia komanda. Taip žaidžiam, taip dirbam ir va pavyko šiandien paimti tą višnaitę ir stengsimės tą daryti toliau. Dar sykį sveikinimai. Ačiū. Linkim kuo daugiau višnaičių kitais metais. Gerų metų. Laimingai. Dėkui visiems.